Kiekvienos giminės statuso ženklas yra ne tik karinė, ekonominė, politinė galia, bet ir investavimas į kultūrą. Domėjimasis kultūros naujovėmis, savo kultūros vertybių kaupimas, kolekcijų kaupimas, tarp kurių yra ir knygos. Kas rodo, kad vieno ar kito dvaro savininkai buvo bibliofilai? Turiu galvoje, ekslibrisai, super ekslibrisai, rankraštiniai nuosavybės įrašai, lipdės ir kiti knygos ženklai. Knygą reikia žymėti. Kodėl? Todėl, kad ji ne tik brangi, bet ir brangintina nuosavybė visomis prasmėmis. Toje pačioje didiko bibliotekoje yra knygos ir iš Londono, ir iš Paryžiaus, ir iš Romos, taigi apima visą Europą. Skaitanti motina gimdydavo ir skaitančius vaikus. Taip knyga palaipsniui ilgainiui tapo neatskiriama 19 amžiaus moters atributu, ko būtų negalima pasakyti apie ankstesnius amžius. Kazimieras Leonas Sapiega paliko savo knygose nemažai įrašų ir va tie įrašai provenencijos marginalijos jos leidžia bent kiek atkurti tą skaitymo procesą.